Торинай. Tu pažadėjai. Jie matė tik griuvėsius ir mirtį. Užėmė į kalną, negi to negana. Dabar mes jį apginsim. Atėjau to, kas priklauso man. Tai paskutinioji plano dalis. Ilgo, sudėtingo plano. Šie šikšnosparniai auginami vienam tikslui. Karui. Sauroną palik man. Bilbas Teisus, tu nematai, kuo tapai. Viskas, ką dariau, dariau dėl jų. Tu tai pradėjai, bet aš tai pabaigsiu. Ką gali padaryti, susidūręs akis į akį su mirtimi? Neketinu slėptis, kai kiti kovoja už mus. Pasiruoškite. Lemtingai. Viduramžio legendos akimirkai. Atsakyk į vieną klausimą. Kaip pasibaigs ši diena? Hobitas. 5 armijų mūšis. Jau greitai.